pagal rezultatyvius perdavimus savo komandoje yra pirmas 5,5 per mačą, o čia 3 baudos metimai. Na, čia jau visiška patirtis įrodė savo. Lorenzo Williamsas, vienas iš labiausiai patyrusių savo komandos žaidėjų, dabar pamauna ant kabliuko varžovą ir galės stoti prie baudų metimo linijos, bei iš karto mesti 3 baudų metimus. Na, kuomet klaipėdiečių gretuose mes matome Gytį Masiulį, kuris žaidžia toli ties perimetru, Paulių Petrilevičių ištraukė iš šoką. Ką būtų galima pradėti, vertim. Satanas. Žaidžiam toliau. Toliau žaidžia Dominikas Satanas ir dabar drebina krepšio konstrukcijas. Na, Petrilevičius žino, kad turi 3 pražangas. Adomaitis prašo pražangų, tik 2 šiame ketvirtyje buvo surinkę dzūkai. 5 sekundės iki kelnio pabaigos, pražanga yra. DJ Sealy kelia ranką į viršų. 3:30. Urlepas neprašo minutės pertraukėlės. Na, jeigu būtų pataikęs rytui, būtų smūgai žemiau juostas. Ketvirtoji komandinė žalgirio pražanga. Jančius baudų metimų dar nemes. Rytas prasižengė tik kartą šiame mače. Taip, labai...